O tu dar jau supirkti? O gal daugiau reikia atsigerti? Eik tu pažiūrėk! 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 No way! Pažiūrėk! Jūs visi žinote, kaip pašalinti gėrimą iš skardinės. Bet ar žinote, kaip pašalinti skardinį iš gėrimo? Sveiki atvykę į Pildyk universitetą! Pildyk laimės rato sukimas su prizais, kuris išrenka ne kas kitas, o aš. Andrius Lažinas. Pildyk, like, comment, share, mėgstukas. Rašykite komentarus savo Instagramą ir vienas iš jūsų bus išrinktas ir laimėsite šį mėgstinį. Laimi tik subscriberiai. Jeigu išrinksim ne subscriberį, sorry, tu nelaimėsim. Šiandien Pildyk universitete mes turime Rolai. Mes turime paslaptį, kurią mes tuoj atskleisime jums. Ar jūs žinojote, kad jūsų skardinės yra ne tik tais iš aliuminio ir dažų, bet jose yra dar kai kas? Tuoj mes jums parodysim. Tam mes naudosime įspėjimas labai pavojingus chemikalus, dėl to patys to nedarykite. Mes tą darome už jūs, dėl to, kad nereikėtų jums to daryti. Pasiruošę? Yes. Apsaugos? Yra. Ir šį kartą iš tikrųjų naudojam apsaugas ne šiaip savo, kad pajokauti ar kažką. Ar kad atrodyt kietai. Vieną aš jau susimaišiau, kitą jau nerodysim. Reikia pilti vandenį ir tada rūkšti. Išsimaišom. Aš konfuzas. Čia yra toks slaptas. Mišinys. Per kur kvepuot gal? Nosi tai aštru. Oi, tu tikrai aštru. Čia yra rūkštinis, o į čianais įpilsime šarminį. Okay. Dabar atidarykite raudoną skardinę. Reikia ją atidaryti. Reikia atidaryti? Taip, taip, taip. Man atrodo, taip neatidarys. Andriu, naudok nagus. Lazdelį. Na, kaip neskaniai atrodo. O tu dar jau supirkti. Žiūrėkite. Man vis atrodo, kad kažkas proks. O čianais, kas žinote, čia yra šarmas. Įpilsime šarmo. Aš iš šarmo grožio. Paimat pagaliuką. Įkišam į šitą skylutę. Žiūrėk. A, aš supratau. Wow. A. O gal daugiau reikia atsigerti? Na dabar jau per vėl. Pažiūrėkit, kaip garuoja. Kad tas pagaliukas nieko ne. Jo, tai tą daugiau. Mes geriau šiaip padėti viską. Arba mažiau. Ne, reikia tada nenugerinėti. Reakcija vyksta. Aha. Kodėl nenugerinėjo? Vyktų savo. Esmė yra kokia. Jūsų aliuminį. Aliuminis labai reaguoja su šarmu ir reaguoja su rūgštimi. Ir iš išorės saugo dažų sluoksnis, o iš vidaus pažiūrėsim. Jau norėjau sakyti. Gerai. Gerai, kad nepasakyti. Tai dabar reikia šito oranžinio. Atidaryk. Reikia tada kuo mažiau. O. Nu, pasiruošę. Žiūrėkit. Palauk, aš nepasiruošęs. Vat, koks toras. Ai, čia ne tas efektas. Ai, čia tarp apačio dar to. Kas? Nu, po apačio yra pasilinkimas ir... A, spartu. Čia mažiau vyksta. Eik, tu matai. Ai, ne, ne mažiau. Pažiūrėk, kaip pradeda. O, bet jau kaip durė, o nosi. Ir duokit tavo juodą. Visur reikia kontrolės, o jie tau... Oh my god! O, ne. Susimaišė, susimaišė ten. Ai, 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 o. Ką reikia? Eik, tu pažiūrėk! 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 No way! Pažiūrėk! Galiu paliest? O tai ką? Nelies, nelies. Kodėl aliuminis permatomas? Aliuminis nubėgo kaip dažai. O tai kas laiko tada? Čianais yra ne aliuminis, dėl to, kad nereaguotų rūkštinis limonadas su jūsų aliuminiu. Viduje, štai ir paslaptis, viduje visų skardinių yra mažas plastikos sluoksnis. Ir žiūrėkit, mes išardėm jį. Žiūrėk. No way. Eik tu savo, pažiūrėk. Žiūrėk.
Eik tu savo, pažiūrėk. Dabar stiklinė kaip guminė. O kodėl viršui dar nepermatoma? Nes nespėjo nukraust. Liko šiek tiek, ne? Vos vos aliuminio liko, čia nais jau ne. Čia nais oficialiai mes išardėme skardinę. Pažiūrėk, žiūrėk, filmuot. Įdedu, žiūrėk. Geras, bet apačia dar irgi liko. Nes apačia irgi padengta, matai kažkuo. Dažais turbūt. Dažais turbūt. Dėl to mes ir pradžioj nugramdėm. O tas jau verda. Aha. Ai, dėl to ir pilkas buvo. Pala. Wow. Pasidaro pilkas, nes aliuminis nubėga. Žiūrėk. Graužia, kaip graužia. O kur aliuminis? Aliuminis vandenį nusėda? Taip, pažiūrėk, nusėda vandenį. Ten ant dugno turbūt gal? Ne, viršui. Viršui? O dėl to metalo skonio nesijaučia šitam gėrimui. Tai, garuoja Fanta, bet tikrai tokia aštrus Fantas gerai. Aš tai jaučiu metalo nosiai. Vienu žodžiu, va taip atrodo jūsų skardinė. Tikrai kaip šiluma jaučiasi. Eik tu savo, kaip faina. Bet tai kaip greit viskas Pala. Įvyko. Paduok man tą tuščią. Ką čia telefonas? Nu tai. Žiūrėk, kaip skardinė atrodo. Tiesiog maišelis. Čia yra tiesa. Jo, jūsų skardinėse viduje yra maišelis. Sveikinimai. O viršui kieta? O viršui kieta. Viršui čia yra minkšta ir vis kiečiau. Dar kartą pasakysiu labai labai svarbų dalyką. Super svarbų dalyką. Mes tą darome su ekspertų priežiūra ir su visom apsaugos priemonėm. Nedarykite jokiais būdais to namie. Dėl to leiskite mum už jūs tą padaryti. Rašykite komentarijose, kokių dar eksperimentų norėtumėte ir mes juos padarysime. Nu, tai va, blogai idėjai, žiūrėk, niekas nevyksta. Vyksta, pažiūrėk, kaip spalva keičia aliuminį. O ir kola jau šiek tiek. Ir kola užvirė. A, gali būti, kad jinai užvirė, nes karšta? Jinai užvirė? Kokia temperatūra? Nu. Tai jeigu kola būtų uždaryta skarbonkė, jinai galėtų sprogti. Jo, tam ir reikia tai daryti. Rimtai? Visitoj sprogtų ir tai stiklainis išsitaškytų su rūgštimu. Ta pra. Žiemą pradėsime. Wow. Čia juodas? Duodam dar šiek tiek Pavirti. Nulėk dabar. O, dabar jau... Stabilizavosi. Gal iki viršaus. Visi tai pratirps. Šitos reakcijos dabar vykstančios temperatūra yra grubiai apie 120 laipsnių. Va tiesiog įdedat į skystį skardinę 120 laipsnių. Sakė, Andriu, galima namų šilytis. Jo. Šilta. Tai pasidarai aliuminis radiatorius, įpilė rūkšties pašu. Nu, pala, trauk. Kolo įsipilė, ar ne? Žiūrėk. A, prakiūro. Prakiūro. Nu. Viskas. O kur skiria? Kolos. Bet taip atrodo, kolos skardinė be skardinės. Va čia yra kolos skardinė, kai joje nėra skardinės. Žiūrėk, ir tas karštas toks buvo ir paliečiau ir susilibdė. Ir kaip atrodo mūsų šarminis išgriaužimas? Vau. Eik tu. Žiūrėk, pala, laikyk. Eik tu. Pum, pum, pum. Daug ilgiau užtruko, bet efektas panašus, tik kad neprakiūro. Laikiam apie valandą. Ir žiūrėkit, kas liko. Gerai. Taigi, tokios tos ir išvados. Atsidarė dugnas. Negaliu išeiti, praeiti kaip ten. Tokios tos ir išvados. Ačiū labai, kad aplankėte Pildiko laboratoriją, Pildiko universitete. Ačiū, kad žiūrėjote cheminius eksperimentus. Rašykite komentaruose, ką mum dar paeksperimentuoti ir ką mes dar galime padaryti vietoj jūsų, nes jums šitų eksperimentų jokiais būdais nereikėtų daryti ir mes jums nesakysime, su kokio medžiago mes jas darėm ir iš kur gavom. Aš jau žinau, ką mes darysim. Ką? Ant rankos ugnį. Gal darysim ugnį ant rankos. Ant rankos ugnį. Ant rankos ugnį. Darysime ugnį ant rankos. Visą gerą.